Sveiki, aš esu Borisas, jau 13 metų fotografuoju gamtą. Idėja dėl slėptuvės, tiesiog reikėjo pasirūpinti, kokią veiklą užsiimti žiemą. Teko apsilankyti pas kitų turizmo operatorius Vengrijoje, kur slėptuvės jau sėkmingai naudoja. 2016 metų rudenį pasistatėm pirmą slėptuvę, dar pirmą sezoną iškart buvo sėkmingas, parašėm projektą ir pasistatėm dar dvi slėptuvės jūriniams ereliams. Viena yra Mingės kaimo apylinkėse, o kita yra prie aukštumos. Kiekviena slėptuvė telpa apie 8 žmonės komfortiškai. Slėptuvės įrengtos su dujine šildyma ir yra biotualetas, kas leidžia fotografams jaukiai praleisti beveik visą dieną. 10 valandų. Lėktuvės įrengtos su specialis tipo, kuri leidžia stebėti, kas vyksta aplinkoje, bet paukščiai visiškai negali pamatyti, kad yra žmonės lėktuvėse. Orientuojamas į profesionalus fotografus, kad būtų ne tik aukštas, bet ir žemas kampas fotografavimo. Fotografuojama ne per stiklą, bet tiesiogiai iškišus objektyvą į balką. Nu, ir labai laukiam jūsų mūsų slėptuvėse, kaip ir jūrinė realė jau. Jeigu norėtumėt pamatyti iš arčiau arba nusifotografuoti jūrinis realės, laukiam jūsų Nemunas Deltos regioniniam parke.